atsirėmiau stiklą, o stiklą neišbarškinau. Šiandien nelabai man sekasi ir pirštus nepraspėjau, čia kai trukas jis yra belė kaip. Tai va, labas rytas, labas ne, labas vakaras. Žinote, tai va, kaip jis man trukas, ta prasme, matote, visas dienai išeina jisai. Savietas, aišku, dar kita plokštė yra stiklo, bet vis tiek. Jei reiks keisti jau kažkada šitą stikliuką. Na, bet dar normaliai viskas šiaip. Va, pirštus nepraspėjau, bet nepraspėjau, bet kitą vietą šiandien pasidariau. Ir labai skaudėja, ta prasme, paėmiau toksai, atskėliau ir ten dar užsimiegojęs ieškau maikę, šortų, viską. Ir taip, pas tėvus kambarį yra čia, kad ir užinai. Ir taip šitas pakeltas, nu ta prasme, čia reikia aišku vėl prisukti, nes gal atšoka ar kažkas panašaus. Ir aš taip, čia jėmu taip rūbus, ir taip, taip sulindo, tai va dabar užsiklėvau iš kupleistrą. Bet buvo nelinksma. Tai va, taip papradėjom savo dieną. Reikia tik dabar pavalgyti, o tada matysime. Braškė. Šelmiukas ir valgyti neturi nieko reikia indėti. Taip patinka šitie, žiūrėkit. Im, šelme. Im. Op, kaip ir paėmė. Ir spėvi. Daniuks. Visi čia susirinka. Opa, pa. Tai va. Tėčių gimtadienis praėjo gerai. Šeštadienis planai yra tokie. Važiuosime tikriausiai į Vilnių. Tenai pavaikščiosime po senamiestį. Navarysime gal kokį Vingio parką ar kažkokį kitą parką. Ant Kryžių kalną. Į trekus gal netyčia, žodžiu, tiesiog taip pasivaikščiosim šiandien tose visose apylinkėse su savo mergina. Nes vienam dažniausiai nebūna įdomu tokie dalykai. Laukia kaip visą laiką šilta. Va, rankiškiš ir taip. Jau šilta, čia kaip žalytė. Irgi jau šilta. Jau vasara. Planai viskas kaip ir aišku ir bandame kažką išgauti. Man vis neda toks buvo dalykas, kad aš ieško dažniausiai rūbų ir kojinių dažniausiai niekada netandu. O vienintelis dalykas, kurio nesuprantu, tai kur mano kojinės dinksta. Atrodo, nusipirka kokių beveik 20 porų ir po kurio laiko nei vienos poros nebematai. Mistika. Nu va, pasimsiu dar šitos džinsus. Jeigu ką užsimesim džinsus, nes tiek su džinsais, manau, aš geriau atrodyčiau. Labai different style, bet man asmeniškai taip visai dar ir nieko. Aišku, čia juk mano mergina pamatys, sakys, kad čia apsivilkai, ta prasme, nu, kaip taip neprisderinai, bet... Mes gyvenininkai galima, ne? Gavosi taip, kad atvažiavome į Vilnių. Mes pirkam šmūbiuk mergiai, atvarėm, dabar varysime į Kryžių kalną. Dabar mes tipo visų hydais einam, kai matote, praves mums nemokamą turą. Bet ne nesuprantu, kai aš nek. Tai va, vaikštam po Vilnių, čia kai matot labai šlapia ir va, fontaniukas. Va, kaip bus linksime. Gavosi taip, kad šiandien Europos savaitė. Nu, tažme, prasidėjo nuo vakar, man atrodo, kada tai išpūlė taip, kad labai neblogų laiko atvarėme į Vilnių ir va, dabar bent viską pamatėm. Dar buvo prikolas už tą maikę, pamatė vienas žmogus, kad užimtas parašyta, toks žvengis, sakė, tai ką jį užimtas, taip neftėjom randam, bet visai smagu. Nusipirkame pavalgyti iš malūno firminę. Tam, kai čia skaniai viskas atrodo, nežinau, įmėm, tai atrodo viską, nes šiandien būtų beveik visą dieną nevalgę esam, tai prisėmėm viską. Aivaras irgi pirmą kartą gyvenime sribos pasiėmė, tai žiūrėsim, kaip čia kas bus. Tai va, atvarėm prie ežeriuko, dabar reikia bunytis močiame ežere. Uite, biškai jaučiu šitą vietą, bet gal nieko. Viskas bus, manau, gerai, tai va, bandam močis. Copin' in the morning, baby. Mes
valandų. Eurovizija prasidėjo, nes vaikai tenai žiūri Euroviziją, kažkas per savo palaukti mašiną pravažiuoja. O kaip sunku su zoomu, va ten, matot, va ten. Tai va ten žmonės žiūri Euroviziją, net girdžiu, kai kala. Bėgi nuo Eurovizijos, tai visur tave supa Eurovizija. Garantuoju, 100% dar tavai žiūri. Tarsi, nieko blogo aš prieš ją neturiu, nu, bet man tas dėkas meniškai nėra jinai. Kažkas pauka čia, taip, žmonės mėgsta žiūrėti, tu kažkur, aš nieko blogo neturiu. Pavyzdžiui, aš Eurolygos čempionatą Žalgiris, ten, sakykim, prieš Real Madrid, ar čia būtų dėl pirmos vietos, tada tikrai irgi būtų, kad, wow, žiūrėti ar kažkas panašaus, bet dabar tai man tiesiog netraukia ir tiek. Tai va, reikia susirinkti daiktus, toaletinį popierių nusipirkau barakui, tai galima paslikti mašinai. O šiaip reikia pasiimti šlapius rūbus ir judėti į vidų. Nuodas ant čia, Dar šiandien kaip ir tiek, metas didinti šį epizodą ir laikas bėga, va. Atrodo, suskeliu medžiagas, įsinčiau dainas ir jau beveik 11, tai kažkaip metas tikrai varyti didinti, nes aš jau mėgą noriu viską. Žodžiu, ačiū džiugai, susitiksime rytoj, su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, bye bye. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Rytoj kelsimės anksčiau biškį, kad varyti pradirbėti biškį, tik nevaikiškai, tai bus ką veikti. O šiaip, jau netrukus, epizodas koks buvo toks, tiek truko tiek, atsiprašau, jei per trumpas, o jei toks vidutinis, tai labai gerai. Bye bye.